Raudonos nosis yra organizacija pirmiausiai, kuri veikia 7 metus 4 Lietuvos ligoninėse ir mūsų misija yra atnešti džiaugsmą, juoką, geras emocijas ten, kur jų labiausiai trūksta. Ir mes vykdom ne tik projektus vaikų ligoninėse, kur yra mūsų pagrindinis darbas. Vadinasi, gydytojai, klaunai su savo personažu, su savo pozityvu eina per palatas dviese paromis ir kiekvienoje palatoje užtrukdami ten 50 minučių per visas klaunados stiprybės, tai yra ten ir akrobatika, personažas ir visokie kitokie dalykai, smagus, kurie patinka vaikams, mes atnešam ir pakeičiam atmosferą palatos. O mes visi žinom, kad į ligoninę žmonės patenka ne dėl to, kad jie nori, o dėl to, kad jiems reikia ir kažkas nutiko negero. Ir tada mes palatai sutinkam vaikus, tėvus, brolius, seses, močiutes, dar ką nors. Ir tiems visiems žmonėms yra ganėtinai stresas. Dėl to, kad vaikams skauda, jie negali žaisti, tai yra, ar tai yra kažkokia liga sunki, kaip tarkim onkologinės ligos, kur vaikai tarkim serga metus ir ilgiau gydosi ligoninėse. Arba tokiose skyriuose, pavyzdžiui, kur vaikai tiesiog susilaužia koją. Stresas iš esmės yra pakankamai didelis, nes jie yra ištraukti iš jų įprastos aplinkos, labai apribotas jų asmeninė erdvė ir jinai yra labai pakeista. Ir tiems vaikams labai trūksta žaidimo, džiaugsmo, pozityvumo ir deja artimieji labai dažnai neranda savyje jėgų, elgti su jais normaliai, reiškia taip, kad jie galėtų, tarkim, žaisti, lengvai bendrauti, nes suaugusi žmonės daug daugiau žino apie lygą, dar pasigūglina ką nors. Ir tada su tuo visu sunkumu bendrauju su vaiku ir, aišku, tada tas stresas atsiranda, dar bendras toks išsivysto. Pozityvumo moto, žinot, žaisti, man atrodo, pagrindinis mūsų moto yra žaisti ir džiaugtis gyvenimu ir džiaugtis dabar ir čia. Ir tame dabar ir čia rasti smagius, gerus dalykus, iš ko galima pasijuokti. Ir man atrodo labai smagu ir svarbu yra nebijoti klysti, nes klounų duona yra klaidos. Reiškia, visose blogose situacijose, visose sunkumuose atrasti žaidimą ir džiaugsmą ir smagumą bet kokį. Walk with me, tell me a story, let it all out.